bei triušiai. Vieni triušiai svajoja apie morkas ir kopūstus. Kiti apie žydinčias pievas ir sultingas kiaulpienes. Tačiau triušio Ralfo svajonės buvo truputėlį kitokios. Jis ne tik svajojo apie knygas, bet ir troško jas skaityti visą laiką. Galiausiai Ralfas pradėjo ne tik skaityti, bet ir pūkti knygas. Netoli gyveno berniukas Artūras, kuris taip pat labai mėgo skaityti. Tik kartą kai kas nutiko. Iš lentynų pradėjo dingti knygos. Atėjo laikas išsiaiškinti, kas. Artūras su savo meškiuku susirangė žaislų dėžėje. Ir pradėjo laukti. Netrukus pasigirdo krebždesys. Artūras čiupo žibintuvėlį, nukreipė jį tamsiausią kambario kampą ir pamatė ten tūnantį Ralfį. Au, au! Toks, sugrįžk, tu mažas knygų vagišiau, sušuko Artūras. Bet buvo per vėlu. Ir kągi Artūras galėjo padaryti? Tas nenaudelis triušis. Paėmė jo pačią mėgstamiausią knygą. Viską išspręsti buvo galima tik vienu būdu. Artūras paskambino į policiją. Triušis knygų vagis? Jūs tik pamanykit. Policijos pareigūnas prapliupo juoktis ir tarstelėjo. Jei ką nors sužinosiu, būtinai pranešiu. Artūras visai nuleido rankas. Tuo metu Ralfas darbavosi kituose namuose. Tačiau triušis pakliuvo į didelę pėdą. Ralfas įsibrovė į policininko namus. Ir kągi mes čia turime? Ar tik čia ne triušis, kuris vagia knygas? Policininkas iškart paskambino berniukui ir pranešė, kad sugavo vagišių. Kitą dieną Artūras atpažino knygų vagį triušį Ralfį. Aš labai atsiprašau, man tik nuolat trūksta knygų, mykčiojo triušis Ralfis. Tačiau vokti knygas neišeitis, pamokė policininkas. Artūrui pagailo Ralfio. Jei norėtum pasiskolinti knygų, yra viena vieta. Ten galėsi skaityti nepakliūdamas į bėdą. Kurgi nukeliavo triušis skaityti knygų? Atsakymą rasime ir apie kitus triušio nuotykius sužinosime knygoje. Ieškomas knygų vagis triušis Ralfis. Sveiki!